Kiekvienais metais jau 6 metai mes puošiame čia, mums patikėta, mes labai džiaugiamės tuo. Aišku, prieš pusę metų yra aptariama kartu. Ne vien tik tai dirba mokiniai iš Pilgo, bet turim profesionalą, profesijos mokytoją Marių Vildį, tikrai tariantis jo idėjos, mintys. Ir nuoširdus darbas, aš manau, kiekvieną kartą Šiluvą papuošia kitaip. Tai yra, na, didelis džiaugsmas. Iš tikrųjų, tai šiais metais visiškai buvo neaišku, kaip pavyks rezultatas. Dėl to, kad nenaudojom prieš tai buvusių įvairiausių karkasų ir objektų. Ir taip šiais metais rezultatas nustebino, nes jis yra kitoks, jis yra konceptualesnis, jis yra aiškesnis, jis aiškios formos, aiški mintis, aiški idėja. Ir manau, kad tiek floristai, tiek patys meistrai iš tikrųjų yra patenkinti to rezultatu, kurį gavo. Dirbo ir profesionalas, ir mokinys, tai iš tikrųjų darbas padarytas labai didžiulis ir reikia labai pasidžiaugti, kad pavyko nutiesti per pažinimo ir profesionalumo tiltą. Visi kūrinėliai tokie subtilūs, iš tikrųjų tokie gražūs, tikrai aš žodžiu, su dideliu susižavėjimu žvelgiau į juos. Kada pažiūrėjome ir papuošimą, reiškias, gėlėmis bazilikoje, čia prie altoriaus šovėje ir tenai koplyčioje, mes matėm, kad šiais metais puošyba yra viena skirtinga, jinai daug subtilesnė ir labiau prisiderinanti prie architektūros. Darbai, jie žavi, tikime, savo paprastumu ir tai, kad jie nėra dominuojantis, jie yra integruoti. Tai pats aukščiausias profesionalumo lygmuo.